šypsena, nuoširdus juokas ir gera emocija. Trys paprasti dalykai jūsų šventėje. Mano pagrindinis tikslas ir nesvarbu, ar tai įmonės vakarėlis, vestuvės, jubiliejus ar tiesiog artimųjų draugų renginys. Jums reikia didžėjus, garso apšvietimo aparatūros, charizmatiško komunikabilaus vedėjo, aš, jūsų pasirinkimas. Renginių vedėjas Aivaras Vaiginis. Ir aš žinau, kad mes kartu šypsosimės jūsų šventėje.